one. Yeah, I understand, I understand. And after we have two long stages. Yes. And we, yes. Like, yeah, yeah. But now we put new then. I understand, I understand. Okay? Are you on the lemon right now? Nuotaikos šiaip geros, kad mes bent jau juos įveikėm, neprisitvirkinam, nebirdarėm aš jų klaidų didelių. Nevažiavom startą ir neįsakėm iš trasos, tai tas labai džiugina. Rezultatas saliginai neblogas. Aišku, norėtųsi geresnė, bet dar jaučiu, kad mašinos pačios dar nepajutau. Ir, kaip sakau, kai kuriuose vietose su Mitsubishi galėčiau greičiau važiuoti dar. Vis dėlto reikia tų kilometrų. Pilnai, kad pajūs automobilį, nes biškai kitaip elgiasi ir kartais nedrasu važiuoti pilną rankiną. Nemažai dulkių. Ryte reikėjo prabus, nes dvi savaitės nesėdėjo prie šito automobilio vairo, tai nesijaučiu, sakykime, 100%. Užtikrintas, tai teko įsivažiuoti su smulkiom klaidelėm. Manau, kad tempas gavas labai geras. Turėjom kankamai geras sąlygas kelio, nes jis jau buvo pravalyta vežė. Dabar, jeigu po pergrupimo važiuosim pačiam priekį, tai iš tikrųjų turėsim valyti kelią visiems ekipažams, kurie važiuoja už mūsų, tai įlaukia sudėtingesnė popietė, manau. Manau, kad tai dar nepadarė. Manau, kad mes turim padaryti tuo tam tikrus smulkius atsakymus, ką mes dabar padarysim ir jau sekančius smulkių ruožuose. Šiek tiek atsisėdęs biškį pergalvojęs, biškį pasižiūrės, panalizavęs datos duomenis, turėtumėm būti greitės. Labai smagiai iš tikrųjų, po biškį pradėjom atrasti savo ritmą. Biškutį vėliau stabdyti, dar trūksta greičio posūkiuose, bet manau, kad bus geriau. Galą keičiam naujas. Nebėra padangų, nebėra. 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 Kaip greičio ruožai, kaip automobilis? Ai, biškis, su techniniu, neprisakys. Mes čia jau geras ženklas. Čia jau po pirmo greičio ruožą buvom sudėję ginklus, jau dar ir sakom, skambinam organizatoriam, viskas, panašu, kad skambinam. Dar norėjau komandai prisiskambinti, o metu nepakėlė. Tada nekelė, nu ką, o buvo tas ženklas, kad reikia varyt. Motorą sprogdinam, jeigu kas negerai varyk, negrįžt, nu? Thank you.